įvyko pirma rimtesnė avarija. Aš tai surizikuoju. Kur mes baigėme? Taip, mes pravažiavome Suomiją ir pasiekėme Švediją. Tai dar gražesnių vaizdų, statesnių kalnų, nuostabiai skanių bandelių ir nektarinų. Aš ką tik 3 tokias cinamoninės bandelės, kurios yra skaniausios cinamoninės bandelės, kokias aš valgęs. Nusipirkau už €1,70. 3. Bei pigaus IKEA maisto šalį. Tai ši trečia filmukų dalis apims mūsų kelionę Švedijoje, būtent nuo aukščiausio Baltijos jūros taško šiauriausio, pro didingą Stokholmą iki pat jau kelto į Danijos salas. Kaip ir tikėtasi, čia buvo daug išbandymų, bet mes visos kelionės metu buvome gan stipriai užsigrūdinę tam, pasiruošę ir viską buvome gabūs įveikti. Tai pradėjome nuo gražbyliavimo. Važiuojam Švedijoje ir nebe toks jau gražus oras. Ten yra tokie visai debesys, ant mūsų lašnoja. Tai manau, kad reikia iš karto prašyti Švedijos atlaidumo. Tai Švedija labai graži yra, labai miškai. Miškai tikrai čia gražesni negu Suomijoje, man atrodo. Suomijoje tai tenais labiau uodai negu žmonės. Ir pirtys Suomijoje, kažkokia nesąmonė ten. Tikrai nesąmoningos. Mes labai palaikom švedus visur ir viskame. Tai va, Švedija, prašau, nežudyk mūsų. Pirmos dienos Švedijoje buvo labai puikios. Su orais mums sekėsi gerai. Suomija, tai yra Švedija ant mūsų biški buvo, taip gražiai mus iš tikrųjų pasitiko. Biški ten palijo, biški ką. Bet šiaip priėmimas yra wow. Žmonės iš karto draugiški. Oras pagerėjo. Ir mes nakvynį radom tokią vietą. Čia yra dėdukas, kuris skleidžia propagandą, kad reikia keltis į šiaurę. Tada ten yra pirtis, dar viena nemokama. Ten yra upė, kurioje maudysimės. Ir ten yra galima nakvoti netgi, jeigu net palapinių. Ir čia yra Augustas. Ir mes pamatėme daugiausiai gyvūnijos per visą kelionę. Ei, kas paglostėt? Ne. Per tiek dienų jau išmokome rasti nakvynės vietas ir nebesikartojo nuotykiai, klaidžiojant ir nežinant, kur nakvoti. Švedijoje, kaip ir Suomijoje, rasdavome tiesiog nuostabias stovyklavietės, kurių su Lietuvoje esančiomis nepalyginsi. Go for it. Aha. Bet kažkada vis tiek turėjo vėl prasidėti rimtesni išbandymai. Ir pirmasis iš jų tai buvo stipriausia liūtis kelionėje. Tiesą sakant, mes jos nebuvome užklupti netikėtai. Nusprendėme nelaukti, o važiuoti per lietų. Ta prasme. O tai.
Žiūrėk, viskai nustojo. Ką tu pasakysi kamerą? tą pačią dieną vakare vėl matėme grėsmingus debesis, bet šį kartą lenktyniavome ir vos spėjome nuo jų pabėgti. Kitas išbandymas, kuris mūsų laukė, tai buvo dviračio gedimai. Su Augusto dviračiai yra problemų, tai keitėm maršrutą ir važiuojant dabar autostradą, tiesiog greičiausiu ir lygiausiu keliu link artimiausios dviračių taisyklos. Tai va, ne taip gražu, įdomu čia važiuot, bet greičiau renkasi kilometrai. Tai mes tikėjomės, kad problema bus tik Augusto nulūžęs stipinas, bet nuvažiavę į artimiausią dviračių taisyklą buvome šiek tiek nuliūdinti. Tai visų pirma, aplamai mūsų nenorėjo aptarnauti, sakė, galime palikti dviratį ir pasimti po kokių 4 dienų, kas mums nelabai tiko, mes norėjom dar tą pačią dieną važiuoti toliau. Tai galiausiai pasisekė, atvažiavo kitas taisyklos darbuotojas, mes jam papasakojome apie savo kelionę ir jisai sutiko priimti Augusto dviratį be eilės. Tačiau taisant irgi visų pirma paaiškėjo, kad jo ratas yra suskilęs ir reikia aplamai visą naują ratą pirkti. O pasižiūrėjus į mano dviratį, pastebėjome, kad man buvo ta pati problema, man irgi reikėjo naujo rato. Tai išleidome abu po 200 eurų ant šių taisymų, kas nuliūdino aišku, bet ta patirtis, kad mes sutikome žmogų, kuris geranoriškai mus priėmė be eilės, ta prasme, ir apžiūrėjo tuos abu dviračius labai išsamei, ne tik pataisė, bet ir visą priežiūrą padarė ir svarbiausia dar, kad jisai už darbą neėmė pinigų. Tai tas tikrai labai nudžiugino mus. Dar Lietuvoje mes pajutome, kad bus sunku ir kad papildomų iššūkių per daug nesinori. Taigi šioje vietoje Švedijoje mes palikome originalų maršrutą ir nusprendėme labiau laikytis pajūrio. Taip mes išvengtume sudėtingo važiavimo bekele ir didelio kalnuotumo. Tačiau mes supratome, kad net ir važiuojant mažiausiai kalnuotų keliu, arčiausiai jūros, kalnuotumas buvo didelis sunkumas. Šiandien mes važiuojam į kalnus. Jau čia su pakrautais dviračiais nėra labai statu, bet yra labai sunku. Tiek jėgų reikia dėti. Laukia šiandien biški didesni kalneliai. Mes jau dirbam įsraigęs, vos judam į tą kalną. Žinoma, šitam, kad nufilmuočiau, nusiėmiau šalmą. Reikia tiesiog susigyventi su kalnu. Tie akmenukai baisiai nepadeda. Eina šit, koks čia statumas. Eik tu savo. Ram vienas. Laikrodis rašo easy. Laikrodį not that easy. Labai gražios čia vietos. Kad ir sunku, bet wow, kaip verta.
Tokie laukiniai miškai. Ką gali pasakyti apie šį važiavimą? Visas pusės taip gražu! Net ašara nuriedėjo. Eik tu savo. Po neįtikėtinai varginančių 40 km mes galėjome pasidžiaugti savo sprendimu keisti kelionės maršrutą, kad netektų važinėti į dar aukštesnius kalnus. Kol kas neabejotinai sunkiausia diena. 100 milijonų kalnų reikėjo užvažiuoti. Ir aišku, užpuolė mūsų audra. Kažkama pasiūriai stepėmės. Tikėkimės neišvays kaip Suomija. Čia pasiekdavome tik 200–300 metrų aukštį ir jau buvo labai sunku aukštyn žemyn važinėti, o originaliame maršrute būtų reikėję kilti ir iki 700 metrų aukščio. Manau, ten važiuodami būtume priversti tiesiog pasiduoti. Na, o grįžtant prie mūsų realaus maršruto, po šios pirmos kalnuotos dienos pasiekėme labai akmenuotą ir nelygę stovyklavietę, kur palapinę turėjome statyti ant nuožulnaus akmens. Taip pat buvo stipriai vėjuota ir tai buvo pati šalčiausia naktis visoje kelionėje. Mind blowing. O ryte mes sužinojome, iš kur taip jautėsi tas vėjas. Čia reikia važiuoti. Dviratis turi visiškai, reikia absoliučiai pasvirus vieną pusę važiuoti. Eina savo. Važiuoji, tave vėjas bando įstumti į mašinų kelią. Mašinos čia autostrada greit varo. Keisčiausia yra, kai šitos kolonos pasislėpė, nes tada tas vėjas staiga baigėsi trumpam. Taip sumėto. Wow! Ir vėl prasideda. Žiauru. Važiavom čia palei autostradą ir radau geriausią suvenyrą iš tos kelionės, kokį galėjau. Tiesiog žaislinė gyvatė. Dabar jinai keliaus su mumis. Tai yra nuspręsta. Today is day 24. We are losing our minds. We got a smoked perch from neighbors. We had it for breakfast. I'm going to die today. Long road awaits. Ties šią vietą mes jau buvome pripratę prie režimo. Stengiamės palaikyti 130 km per dieną
ir tai nebuvo sunku. Tiesiog atsibosdavo tiek laiko važiuoti. Nu su pirštinėm, visai šalta, atsistriukę per karštą dėl to smaikę. Ir mes su Augustu mokomės švilpaut. Ką daugiau veikti. Buvo toks jausmas, kad poilsio iš tikrųjų reikia psichologiškai, o ne fiziškai. Kas vyksta? Hello. Augustai, tas traktorius čia atvažiuoja. Bet tada įvyko dar vienas labai geras ir įsimintinas vakaras, kurį praleidome su keliautoju iš Meksikos. Pasiklausę pasakojimų apie Luiso nuotykius Afrikoje, Indijoje ir planus skristi į Pietų Ameriką, ryžtingai tęsėme savo kelionę, kuri palyginimui nebeatrodė tokia ir didinga. Mūsų draugas meksikietis su tokiu dviračiu važiuoja. Dar noriu vieną triuką pasirodyti. Taip, va. Viskas gerai. Tiesiog priprast reikia. Arkliai. Tai likusią kelionės dalį Švedijoje galima skirstyti taip į dvi dalis. Tai pirmoje dalyje mes Stokholmą pravažiavome. Mes jau Stokholme. Gavome pasivažinėti tokiu labai įdomiu uolėtu Baltijos jūros krantu. Čia yra, ką mes darome, kad gauti gerą nakvynės vietą. Jis tikrai būna geras, bet tipo reikia visai išgyventi dalykų. Aš tai surizikuoju. Jo. O, geras garsas. Na, jeigu čia dviratis kristų, nebūtų gerai. Taigi, šitai, eik tu savo. Nu, mano meliukas. Ten teko praleisti labai gražią taip nakvynę saloje tokioje su kitu švedų keliautoju. Ir tiesiog buvo panašu į jau kitą Švedijos atkarpą. Dabar mes labai rizikuosim. I'm scared actually. Kalata buvo? Ne. Norėjau, kad kartu būtume per video.
Ne. Fucking nice! Woo! O kitoje dalyje mes galiausiai nusprendėme paskaičiuoti pagal tą atnaujintą maršrutą, kiekgi mums reiktų kasdieną važiuoti, kad įveikti savo kelionę per užsibrėžtą tikslą 45 dienas. Nežinau, kodėl mes tą taip vėlai nusprendėme padaryti, bet žinojom, kad užtektų tik po 100 km dabar važiuoti iki namų. Tai čia mes turėjome tokį pasirinkimą, ar likusią kelionę pasidaryti lengvesnę, taip šiek tiek pasimėgauti, daugiau turėti laisvo laiko, ar spausti dar daugiau, kad pabandyti sutilpti 40 dienų. Ir mūsų pasirinkimas kaip ir vienareikšmiškas buvo, mes aišku toliau spaudėme, tik gal patys nesitikėjome, kad taip spausim, kad netgi ne per 40, o ir per 38 grįšim namo. Tai kur eini? Pritrūko vandens, kur mes einame į kapines. Aišku, kad į kapines. Kur dar gauti vandens? Trisdešimtos dienos rytą Švedija nusprendė, kad mes norime lietaus. Ir jinai mums duoda lietaus. Gerai, kad mes turim pastogę. Dabar yra pirmas kartas kelionėje, kai mes matome jūrą, bet ta jūra nėra Baltijos jūra. Karvė. Galiausiai atėjo laikas atsisveikinti su Švedija. Mes jau kelias dienas labai intensyviai važiavome, bet nors buvome motyvuoti, nežinojome, kaip sunku bus paskutinėmis dienomis. Jau visai pavargome nuo kelionės ir norėjome greičiau grįžti namo. Yra 31 diena. Mes bandome išvažiuoti iš Švedijos, bet Švedija, man atrodo, dėl to galimai pyksta ant mūsų. Turime gal visai žvarbų orą. Tai žinoma, vėjas pučia į veidą kaip jau daugelį dienų, bet dabar jis toks sustiprėjęs visai. Tai tas nepadeda. Ir dabar visai įsismarkuoja jau lietus. Tai va, važiuojam, bandom patekti į Helsingborg. Žiūrėjau, kelsimės į Daniją jau. Tai visgi, kol kas, nebuvo labai blogai. Aišku, nulijo porą kartų. Mes jau turim bilietus į keltą į Daniją. Ten parašyta 20 minučių iki Danijos. Tai va. Prieš ką mes turim važiuoti. Kol kas lyjant mūsų visą laiką Danijoje, taip stipriai visai lyja. Nė karto nebuvo smagu čia važiuoti. Mes norim iš čia dingti kuo greičiau. Jau numinėm 105 ir dar minsim apie 13 lygtais.